Sveiki Kupiškėnų studijos laidų žiūrovai. Balandžio 15-oji kultūros diena. Šią progą, kaip ir kasmet, didžiausių laimėjimų 2018 metais kultūros srityje pasiekusiems fiziniams ir ar juridiniams asmenims bus teikiamos Kupiškio rajono savivaldybės įsteigtos nominacijos už nuopelnus Kupiškio krašto kultūrai. Kviečiame siūlyti kandidatus. Užpildytas ir pasirašytas pretendentų veiklos charakteristikas prašome pateikti kultūros švietimo ir sporto skyriui Laurino Stokos Gucevičiaus aikštė 14, 302 kabinetas iki kovo 20 dienos. Šioje laidoje matysite. Vasario 16-osios išvakarėse Kupiškio etnografijos muziejuje pristatytas istorikės Aušros Janušytės fotografijų albumas. Lietuvos valstybės atkūrimo dienos renginiai Kupiškyje prasidėjo šventomis mišiomis Kupiškio bažnyčioje. Mėly kupiškėnai, artėja pasirinkimo metas. 4 metus dirbame drauge. Todėl kovo 3-ąją balsuokite už Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašą numeris 6. Ir merą Dainių Bardauską. Kartu mes galime daugiau. Įgyvendinant nacionalinės neįgaliųjų socialinės integracijos planą, nuo 2017 metų rugpjūčio mėnesio pradėta finansuoti nauja priemonė, skirta teikti kompleksinės socialinės reabilitacijos paslaugas akliesiams asmenims. Teisę į kompleksinės socialinės reabilitacijos paslaugas turi, bet kurioje savivaldybėje gyvenantys aklieji asmenys nuo 16 metų, kuriems nustatytas neįgalumo lygis, darbingumo lygis ir ar specialiųjų poreikių lygis. Maksimali teikimo trukmė 30 kalendorinių dienų. Visos apgyvendinimo bei maitinimo paslaugos bus suteiktos nemokamai. Pagal specialistų komandos sudarytą planą, aklajam asmeniui bus teikiamos individualiai ar grupėse 4-10 aklųjų asmenų šios paslaugos, orientacijos erdvėje ir savarankiško judėjimo mobilumo, kasdieninių įgūdžių, komunikacinių įgūdžių ugdymo, medicinos psichologo pagalbos, profesinio konsultavimo ir orientavimo. Išsamesnė informacija telefonu 837-241-881, 861-299-37 arba elektroniniu paštu. Vasario 16-osios išvakarėse Kupiškio etnografijos muziejuje pristatytas istorikės Aušros Janušytės fotografijų albumas. Vasario 15-osios popietė į Kupiškio etnografijos muziejaus kiemelį prie Ažoliuko, pasodinto prieš 30 metų, 1989 metų vasario 16-ąją, rinkosi šventiškai nusiteikę miesto gyventojai ir iš toliau atvykę svečiai. Renginio vedančioji Kupiškio etnografijos muziejaus muziejininkė Virginija Pakalniškienė priminė, kad Kupiškyje, kaip ir visoje Lietuvoje, vasario 16-oji tuo metu buvo paminėta ypatingai. 1918 metų vasario 16 dieną Lietuvos taryba pareiškė, kad skelbė atstatantį nepriklausomą demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostine Vilniuje ir tą valstybę atskirianti nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Iki 1918 metų vasario 16-osios Lietuva išgyveno 120 sunkių Rusijos imperijos priespaudos metų. Kelios lietuvių kartos buvo negailestingai rusinamos, o bet kokios tautiškumo apraiškos slopinamos. 40 metų buvo draudžiama lietuviška spauda. Tačiau net tokiomis sąlygomis iki galo surusinti Lietuvos imperijai taip ir nepavyko. Taigi vasario 16-ąją švenčiame Lietuvos valstybės atkūrimo dieną. Prieš 101 metus pasirašytame valstybės atkūrimo akte
šalį atstatantį Lietuvos tarybą pabrėžė, kad atkuriama valstybė nėra nauja, o tik seno valstybingumo tąsa. Lietuvos valstybės istorija yra kuriama daugiau nei tūkstantį metų. Susirinkusiems sugiedojus Lietuvos valstybės himną mintimis dalyjosi tų dienų liudininkas Kazys Stančikas. Prieš 30 metų buvo labai daug čia užsigrūdęs kiemas, pilna gatvė. Ir man atrodo, kad yra bent keletas žmonių, kurie dalyvavo tada pirmajant, kaip sakant, vasario 16 minėjime po ilgos sovietmečio metų pertraukos. Tai prašyčiau pakelt rankas, kas buvo ten minėjime. Daugelis buvo labai jauni, o šalia mane stovi ponia Kiselienė, savanorio, Lietuvos savanorio, Petro Kisieliaus marti. Labai gražu, kad Kiselių giminė visai ne per seniausiai vasarą atvažiavę nusifotografavo bent 3 kartos prie jų senelio, prosenelio sodinto ąžuolo. Labai svarbu, kad yra tęstinumas. Kodėl būtent čia tada mes surengėm pirmąjį minėjimą? Kadangi čia pat stovėjo šalia paminklas mūsų vienam žymiausių kupiškėnų, Laurynui Gucevičiui, architektui, kuris besibaigiant 18 amžiui irgi kaip kupiškėnas, kaip sukilėlis vadovavo Vilniaus sukilėlių įgulai. Kad būtų tęstinumas, ieškojom ir savanorio. Deja, pačio tikro kupiškėno savanorio jau rast nebepavyko. Bet ačiū Dievui, kad buvo čia gyveno pasūnų Petras Kisielius. Tai va tas tesinys kartu su sąjūdžio aktyvu, būtent su sąjūdžio Seimo pirmininku, savanoris ir pasodino. O tas ožoliukas tuomet, tai buvo vat, maždaug tokio storio buvo. 30 metų kuklus, gražus mūsų žemės, mūsų gimtosios Lietuvos simbolis. Ir tegul šitas ąžuolas auga, kuklus, gražus, ne dešimtmečius, o šimtmečius. Jaunieji kupiškėnai deklamavo Kazimiero Vasiliausko eilėraščio ištrauką apie Lietuvos vėliavos spalvas ir iš mažųjų rankų paleisti balionai pakilo į dangų. 1989 metų mitingo dalyviai Vilija Morkūnaitė, Lina Matiukaitė, Felicija Seibutienė, Almina Kiselienė ir Kazys Stančikas pasidalino tos dienos prisiminimais. Mes su Lina atvykome pirmosios į veiksmo vietą. Žiūrime, kiemelis pilnas sniego. Bet kadangi situacija prieš 30 metų buvo tokia, kad matai problemą, įmi ir ją sprendi pats, tai mes su Lina, nežinau, iš kur gavom ten tos šiukelius, gal iš muziejaus, prakasėm ten tuos sniegus, kad galėtų tauta ateiti patogiai. Čia stovėjo tokia pakila. Jo. Ant jos buvo sulipę šnekėtoja ir atsiminam tokį šnekėtoją, Velička. Kuris prišalo kojos prie. Ja. Buvo su šliubiniais batukais, buvo šalta, aš jį netyčia stumtelėjau, jisai vos atšoko grindinę. Jisai skaitė feljetoną apie bendrabutį su 15 kambarių ir sandėliuko. Sandėliukas tai buvo Kaliningrado sritis. Man buvo suteikta garbė pabučiuoti savanorį Petrą Kisielį. Tas beržas yra pasodintas paskutinės komunistinės talkos metu. Va, kokia istorija. Nu. Bet čia yra... visai dera jie čia abu. Jie taip, medžiai taip... yra medžiai. Medžiai. Taip. Ir labai gražiai verslo skaitė Širvio beržą. Paskum keliavom su fakelais
senasis kapinės prie karių, padėjom žvakutės, gėlės, paskui iš kapinių keliavom į kultūros centrą, ten vyko tautinis vakaras, jį vedė Lina Totorytė ir man teko prisidėti. Iškilmingas renginys tęsiasi muziejaus parodų salėje, kurioje buvo eksponuojama fotografijų paroda vasario 16-oji Kupiškio krašte, atspindinti mums labai svarbios valstybės šventės momentus Kupiškio krašte nuo 1989 iki 2018. Apie Lietuvą ir Lietuvai savo dainas skyrė folkloro kolektyvo Kupkėmis vyrų grupė. Galim šiandien švest ir minėti vasario 16 dieną. Nes kaip visi žinot, po 45 metų sovietinė valdžia buvo uždraudusi tai daryti, turbūt tam, kad sunaikintų mūsų istorinę atmintį. Bet čia yra dar toks ir psichologinis momentas turbūt, nes taip žmonėm jau būna gal ir aš iš patirties žinau, kad ką labai stipriai draudžia, net saldu kaip norisi tada daryti tuos dalykus. Ir iš tikrųjų, tais laikais atsirado daug drąsių žmonių, ypač jaunimo turbūt tarpe, kurie visokiausiais būdais nešė tokią žinią Lietuvai ir ne tik Lietuvai, visuomeniai, tiesiog parodydami, kaip jie trokšta tos laisvės. Fotografijų albumo Kupiškio krašto vaizdai sudarytoje etnografijos muziejus muziejininkė istorikė Aušra Jonušytė pristatė solidų leidinį, pasakodama, kas jame svarbiausia, vertingiausia, kaip buvo renkama medžiaga ir kokie atrankos kriterijai. Tokia iškilminga šventiška diena man teko garbė pristatyti tikrai gražų ir pavykusį, manau, fotografijų albumą Kupiškio krašto vaizdai. Reikia pasakyti, kad per 20 metų, kiek aš važinėjau po rajoną, iš kiekvienos kelionės atsiveždavau po vieną, po kitą nuotrauką, kurios buvo tikrai labai įdomios, informatyvios, netgi kartais tokios netikėtos, kad negali pagalvoti, kad va štai taip pat šventė vasario 16, susirinko žmonės, iškilmingai paminėjo, pasipuošė, pasitempė, kad mokyklose mokytojai įvairiom progom fotografavosi, kad buvo labai įdomus laisvalaikis, pagaliau kariškių gyvenimas, eilinių šeimų gyvenimas ir kaip taisyklė visi pasipuošė, pasitempė. Ir aš galvoju, kad kriterijai vis tik tai buvo istoriškumas, meniškumas, kai mes rinkome. Ir be abejo, kiek galima informacijos surinkti daugiau apie tą nuotrauką. Šiame albume yra 230 nuotraukų ir 256 puslapį iš viso albumo. Išversta yra į anglų kalbą ir manau, kad šitas albumas skirtas Lietuvos valstybės šimtmečiui įprasmina tuos mūsų darbus, kad galima ir nedidelime rajone per tiek metų surinkti labai vertingą medžiagą. O šiaip tai tos nuotraukos aplamai jau buvo pas mane apie 2000, 1500. Iš 1500 matote, kiek liko. Aš labai džiaugiuosi, kad man talkino padėjo ir rašė vieną straipsnį vieną žiniausių fotografijos menotyrininkių daktarę Agnė Narušytė, aš jį labai dėkinga, jinai kaip man parašė, mes laiko galėjom išversti ir jau tą albumą parsivežiau lapkričio mėnesį, bet svarstėme vis tik tai toks albumas rimtas, kokiai progai paskirti, tikrai aš labai džiaugiuosi ir didžiuojasi, kad jūs būtent čia dienai, vasario 16-ai skirtas pristatymas. Buvo pakviestas kalbėti leidinio kalbos redaktorius Algirdas Petrulis. Tas darbas mano jau įprastas, žinomas ir, sakyčiau, šį kartą nebuvo sudėtingas, kadangi jame tik tai du straipsniai buvo pateikti ir abu parašyti profesionaliai.
todėl šiek tiek daugiau teko gilintis į nuotraukų prierašus, kadangi ten tuose nuotraukose labai daug pavaizduota Kupiškėnų, tai kad nebūtų kas nors praleista kokia nors pavardė prierašuose. Na ir šiek tiek į stiliaus dalykus. Nu, va man apskritai tai yra labai malonu, kad nors šiek tiek galėjau ranką pridėti prie šio albumo pasirodymo ir labai tenka pasidžiaugti, kad vis daugiau atsiranda knygų, dabar jau didžiulė krūva, apie mūsų kraštą. Leidinys tikrai yra vertingas, nes jame daug istorinių ir unikalių tiesiog nuotraukų. Ir todėl, sakyčiau, ypač jaunimui, kuris ten dar tarpukario laikų, aišku, nežino tik tai iš vadovėlių, iš istorijos, todėl jis vartydamas tą albumą, skaitydamas tos straipsnius, galės daug ką sužinoti, sakykim, koks buvo tuo metu žmonių gyvenimo būdas, kokie papračiai, kokios buvo švenčiamos šventės ir kita. Skatiškai juos tupinėjo su svečiais, aišku, matote žymus muziejininką Valeriją Čenelytę Karužienę, dailininką Antaną Žmuidzinavičių. Ir juostų dirbtuvės juostos iš pradžių keliaudavo į Kauną, paskui pasklysdavo po Lietuvą, o 25-aisiais metais buvo Italijoje, Manzos parodoje. Taip kad matote, koks buvo platus juostų, sakykime, populiarinimas būtent iš Skapiškio. Taigi manau, kad vienas iš vertingiausių to albumo nuotraukų. Dabar dar yra, kaip ir minėjau, labai svarbios mūsų valstybės šventės ir tuo metu 1918-1920-mečio šventė proga. Bet kas įdomu, matyti jau šventė gal ir nuo vasario mėnesio papuošimai daugiau žiemos laikotarpio metuose, tačiau kitoje nuotraukos pusėje parašyta gegužės 15 dieną, matyti irgi kažkokia buvo šventė susirinko, bet tas papuošimas tikriausiai vyko dar ir iš nuo kokio vasario mėnesio, jei graži, sakykime, ta pabaiga buvo žiemos. Dar man labai svarbi irgi tokia įdomi nuotrauka Subačiaus stoties tarnautojai Vytauto didžiojo 500 metų mirties paminėjimo porų proga 30-aisiais metais. Irgi iškilmingai įsirikėjo tarnautojai. Matote, jeigu taip sakyti, tų daugiau nebuvo taip jau didelė dalis tų minėjimo dalyvių, bet galbūt tie pagrindiniai vadovai, kurie čia buvo kalbėtojai, aš taip galvoju. Na, dar viena tokia man imponuojanti nuotrauka, vis tik norėjusi parodyti jums ir Kupiškį iš to albumo, pasitinkant vyskupą 35-aisiais metais Bromas, Balio Buračio nuotrauka. Žinome, kad Mikalina Glemžaitė 35-aisiais galvojo leisti labai didelį fotografijų albumą, tai savotiškai likti aš išpildžiau tą jos norą ir jinai buvo pasistengdžius Balį Buračio, sumokėjus jiems už tuos darbus. Neatsitiktinai tiek daug iš Kupiškio yra nuotraukų. Būtent Kupiškio vaizdų dėja tolesnio finansavimo negavo ir tas albumas nebuvo išleistas. Apie vieną iš albumai atrinktų nuotraukų iš asmeninio archyvo kalbėjo Aldona Ramanauskenė. Aš, kadangi daug metų bendrauju su Palevinės parapijos žmonėm, rengiam parapijos dienas, esu išleidus kelius leidinėlius, tai apie kunigus, apie chorus ir jų chorvedžius, apie paskutinės parapijos dienos buvo apie bažnyčios patarnautojus, vadinamus ministrantus. Ir va ten, berinkdama medžiagą, aš vis tik priejau išvados, kad iš Palevinės parapijos ir iš pačio Palevinės miestelio verta dėmesio yra Šilinių šeima. Tai Matas Šilinis sėdi su skyrimu per vidurį, jo tokia šukuosena visą gyvenimą su savo žmona Apolonija ir jo šeima, 7 vaikai. Šilinis yra ne kupiškėnas, jis atklydo iš Anykščių krašto, jis buvo vadinamas Kriaučius, kaip seniau vadindavo, siuvėjas ir atklydo į Rudylių kaimą siūti pas žmonės, seniau tokia būdavo mada, kad atvažiuoja siuvėjas ir visą šeimą apsiuva ir važiuoja į kitą kiemą. Ir jis Rudyliuose susipažino su savo būsimą žmoną Kumštytėtą Apoloniją, apsivedė ir kurį laiką dar jie gyveno pas tėvus Rudyliuose. Jų pirmagimiai Petras ir Juozas yra gimę kaip tik Rudylių kaime. Na va, vėliau jie atsikėlė į Palevinę.
tai retas įvykis mūsų parapijoje, tokių žmonių ir nebuvo, vieni šiliniai, kurie tuo laikotarpiu turėjo parduotuvę palėviniai. Tai yra išlikusios nuotraukos, užrašyta krautuvė. Va. Tai jau vien tą sako, kad buvo verslus žmonės, gabus, sugebantys gyventi pagal Valančiaus taisyklės, neieškojo niekur siuvėjų ir visokio amatininko, o grėbėsi patys. Kuo jie man imponuoja tie šiliniai? Kad iš šitos šeimos keturi vyrai buvo bažnyčios zakristijonai. Renginio metu nuotaikingus kūrinius atliko kantri grupė Lyja, vadovaujama Almanto Totorio. Išbekelio morgo suknalą smagu, važiuojant mergiolą, sakyte krepų. Po viso kerošaus vadina varnai, atai nežina, stovi krepė. Kriukėlą panauji, kad lauką raupolį, panaunas matonis, kad jėgų žina. '88 spalio 9 mitingą prie Piragių ežero prisiminė Vilija Morkūnaitė. Vienas pačių nuostabiausių įvykių mano gyvenime, kitas toks stiprus ir galingas, tai turbūt buvo tik tai mano dukters gimimas. Na va, ir pirmasis sąjūdžio mitingas Kupiškyje. Čia yra vertesnių žmonių, čia yra Kazys Stančikas, kuris buvo vienas iš pačių pagrindinių organizatorių, nes, kaip žinia, buvo ir toje iniciatyvinėje grupėje, kuri rėmėsi organizacinių darbų. Čia pavardė žmonės visi yra išrašyti ir jeigu truputėlį tą nuotrauką dabar suktųsi šiek tiek į dešinę, tai tada ten jau ir matytumėmės mes sėdinčios. Tai ėjom kartu su Virginija Vireliūnėne, buvau aš, Šakickienė Daiva, tai buvo kultūros žmonės, kurie kultūros namuose tada dirbo. Ir kažkaip su Virginija Vireliūnėne, kai galvojom, reikia keliauti, reikia būtinai trispalvės vėliavos, iš kur dabar tą vėliavą gauti, ir jinai surado savo namuose tuos trispalvius audeklus tokius, bet metražas buvo netradicinis, netaisyklingos vėliavos išmatavimų, tai tokį kvadratėlį mes pasisiuvom, o aš kultūros namuose suradau šluotą, nusukau ten tą galvą, žodžiu, vėliavos kotas. Na ir mes iškeliavome su ta vėliava ir ten sėdėdami ant laiptų šitoje estradoje, na va, tą vėliavą ir laikom. Na ką ir bekalbėti, mes visi esame liudininkai to pakilaus, neįsivaizduojamai galingo to jausmo, to tautos ir valstybės judėjimo tokio iškilaus. Tuomet viskas buvo aišku, mes žinojome, ko mes norime, mes vienas kitą stiprinome. Na tiesiog prisiminkime, kai dalyvaudavom didžiuosiuose mitinguose, nebuvo jokių milicijų, nebuvo jokių pareigūnų, tiesiog buvo žmonės su žaliais raiščiais, visi supratom, kad yra ir tie tvarkdariai, vieni kitiems padėjo, buvo nepaprastas jausmas. Apie vieną iš dviejų nuotraukų patekusių į albumą kalbėjo Lina Matiukaitė. O čia žmogus, kuris Kupiškiai pažįstamas. Aš nekartą esu sakiusi, kad Henrikas Orakauskas buvo tarptautinio kultūros festivalio tarsi simbolis. Festivalis prasidėjo 1999-aisiais Vilniuje, taip neklystu. Va, ir paskui jau per sekančias šventės, kurios vyko kas antri metai, vis būdavo atidengiama nauja Henriko Orakausko skulptūra. Pirmoji nusileido angelų prie bibliotekos, prie sinagogos ir dabar tebesaugo remontuojama sinagoga. 2003 metais pas mus atėjo svečias, sukėlęs labai daug diskusijų, kodėl čia ta skulptūra, visai vadinom ir paukščiu, ir stručiu. Toliau buvo 2005 ir Baltų pasaulio medis, kuris irgi savotiškų simbolių Kupiškio tapo. Fotografuojasi ir jaunieji, žiūrėkit, kiek ten spinelių prikabinta. Šita skulptūra, bet pasakysiu, kad 2009 piemenukas. Tai buvo Baltušiui 100 metų. Šiais metais balandį bus 110 metų.
2018 m. 3-ojo amžiaus universiteto akcija vasario 16-ąjį 100 balionų Kupiškyje priminė rektorė Marytė Semaškienė. Ir šį kartą atėjusi su bendraminčiais nešinais balionais pakilusiais iki muziejų salės lubų. Jų nuotrauka taip pat yra albume. Šventėme dėl to, kad tokia iniciatyva parodė Medardo Čioboto universitetas. O Medardo Čioboto universitetas, kaip ir mūsų irgi vadai, galima sakyti, ir mes priklausom 3-ojo amžiaus asociacijai Lietuvos. Na ir buvo tokia akcija, pabūkime kartu drauge su Lietuvos vardu. Tai pernai mes 100 balionų leidome, na, o šiemet vis tik išdrebėjom mes ir turime ne 100 balionų, o turime 30 balionų ir paskui, kaip eisime namo, turbūt visus tuos balionus mes ir paleisime, kad mūsų Lietuva klestėtų, kad Lietuva nebūtų užmiršta, nebūtų paminta po kojomis. Ir kad mes visi laimingi gyventume Lietuvoje. Sudarytoje sveikino kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldienė, įteikusi rajono mero Dainiaus Bardausko padėką. Sveikino Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos direktorius Virgilijus Žilinskas, sakęs, kad su bibliotekininke yra suskaičiavę, jog albume yra paminėti 4642 žmonės, 88 mokytojai, 671 mokinys, 679 pastatai bei 3 gimnazijos statybos nuotraukos. Ir tai yra labai svarbus indėlis krašto istorijai. Pakliūti į tokį leidinį ir matyti savo atvaizdą ar kažkada po 100 metų, kas nors vartys ir matys senelio ar prosenelio jauno atvaizdą. Tai tikrai yra svarbu. Taigi už tą tokį gimnazijos ženklą šioje knygoje, tai tikrai labai labai užsitė ačiū. Albumo sudarytoje sveikino pagalbininkai ir bendraminčiai, linkėdami dar daugiau svarių ir reikšmingų darbų Kupiškio kraštui. Sudarant leidinį buvo stengtasi iš beveik 1500 nuotraukų atrinkti pačias kokybiškiausias ir turinčias savyje, kiek įmanoma daugiau informacijos. Kad leidinys pasirodytų, jo leidybą rėmė Lietuvos kultūros taryba ir Kupiškio rajono savivaldybė. Renginio pabaigoje keletą nuotaikingų kūrinių susirinkusiems dovanojo kantri grupė Lyja. Mėly kupiškėnai, artėja pasirinkimo metas. 4 metus dirbame drauge. Todėl kovo 3-ąją balsuokite už Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašą numeris 6. Ir merą Dainių Bardauską. Kartu mes galime daugiau.
Kaune vykusiame Lietuvos jaunių lengvosios atletikos čempionate Kupiškio garbę gynė pajėgiausi 60 metrų barjerinio bėgimo bėgikai. Dominikui Murnikovui pavyko pagerinti kvalifikacijos bėgimo laiką ir iškovoti bronzos medalį. Alanas Šablickas po šio čempionato lieka pajėgiausių bėgikų šešetuke. Šiauliuose vykusiame Lietuvos suaugusių ir jaunimo čempionate dalyvavo kupiškietės Olimpija Zabulytė ir Ema Bružaitė. Olimpija Zabulytė šiose varžybose pagerino dviejų nuotolių asmeninius rezultatus. Tai yra 60 metrų barjerinėme bėgime pasiektas rezultatas 9 ir 66 šimtosios sekundės ir 400 metrų bėgime minutė ir 6 tūkstantosios sekundės. Su čempionate dalyvavusiais kupiškėnų sportininkais buvo suteikta galimybė išvykti ir patiems mažiausiams rajono lengvatlečiams stebėti Lietuvos stipriausius sportininkus. Lietuvos valstybės atkūrimo diena Kupiškyje pasižymėjo renginių gausa. Vasario 16-ąją atverstas naujas valstybės atkūrimo dienos minėjimo šimtmečio puslapis. Šią progą Kupiškio miestas pilietiškai pasipošė trispalvėmis, o šventinę dieną dar labiau puošė puikus oras ir ryškus saulės spinduliai. Lietuvos valstybės atkūrimo dienos renginiai Kupiškyje prasidėjo šventomis mišiomis Kupiškio Kristaus žengimo į dangų bažnyčioje už Lietuvos valstybę ir jos žmonės. Į jas susirinko miesto ir rajono bendruomenės, rajono savivaldybės administracijos ir tarybos nariai, Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos savanorių pajėgų Vyčio apygardos, 5-osios kuopos rinktinės Kupiškio kariai, Kupiškio Stasio Lozoraičio šaulių 505-osios kuopos jaunieji šauliai ir kiti. Šventas mišias aukojo klebonas kunigas Mindaugas Kučinskas. Perskaitė du švento rašto skaitinius iš pirmasis skaitinys iš pradžios knygos, štai ištrauka iš Evangelijos. Mes galime rasti tai pirmą atsakymą, kaip griūna žmonių santykiai, ir iš antro skaitinio galima rasti, kaip gydyti. Ir šiandien, kai mes švenčiame Lietuvos šventę, vasario 16-oji tautos šventė, irgi yra gera apmastyti, kaip griūna tautos, nuo ko prasideda. Kai mes vartom šventą raštą, galime suprasti ir rasti tokius tris dalykus, kaip viskas, nuo ko prasideda. Tai pirmiausia, pradeda griūti tauta, kai jinai atkrenta nuo Dievo, kai nebeklauso Dievo. Kiek ir pirmajame skaitinyje, santykiai tarp Adomos ir Ievos buvo tobuli, viskas gerai, bet kai jie nebeklauso Dievo įsakymui, viskas pradėjo. Ir kai mes matom tautose, kur bažnyčios ištuštėja, tai irgi mums rimtas signalas, kad koks bus antras žingsnis. Antras žingsnis yra moralinis sugėdimas. Kai nebėra Dievo, kai nebeklausau Jo, galiu daryti, ką noriu, ir matom, kas gaunasi. Ir tas trečias žingsnis tada gaunasi tokia politinė anarchija. Nebėra to atramos taško, į ką remtis. Prasideda nebe tiesos ieškojimas, bet prasideda nuomonių vyravimas. Aš turiu tokią nuomonę, tu turi tokią nuomonę ir ne, viskas gerai. Tu gali turėti kokią nori nuomonę, bet kur tas atramos taškas, į ką galime remtis. Bet dabar žiūrėkim, kaip mes galime, nuo ko pradedas atstatymas. Tai pirmiausia, sugrįžti prie Dievo paprastą. Sugrįžti prie Jo. Kaip konkrečiai prie Jo sugrįžti prie Dievo? Tai pirmiausia mūsų asmeninė malda. Aš ir Dievas turiu ryšį su Jo, meldžiuosi. Nebūtinai ilga ta malda, bet kai yra ryšys. Dieve, tu man svarbus, aš einu su tavimi ir turiu taip pat mintį vakare. Aš tau turėsiu duoti ataskaitą vakare. Šiandienos vakare už savo gyvenimą. Ir paskui prisiminkim taip pat ir tą vakarą, kuris bus naujo taip pat ryto pradžia, tai dangaus karalystė, kur visi turėsim duoti ataskaitą. Ta irgi svarbu išlaikyti. Taigi malda. Toliau paprasti dalykai. 10 Dievo įsakymų. Sugrįžti prie jų. Tai yra 10 žodžių. 10 laisvės žodžių.
Jeigu norim gyventi laisvai ir sugyventi, Dievas kai sukūrė savo tautą, nuo ko pradėjo, pamatė, kad vyksta nesutarimai ir kitas gali kitą nužudyti, pavogti, išklerimas. Aha, bus 10 žodžių, kad jūs galėtumėte laisvai gyventi, kad tu būtum laisvas, kad į tavo turtą niekas nepasikėsintų, būtum ramus, kad tavo gyvybė būtų irgi apsaugota, tavo žmona, tavo vyras irgi būtų apsaugoti. Ir duoda tos 10 žodžių. Gerą prisiminti, kokie jie. Tai pirma, tie 3 įsakymai, jie santykiai su Dievu. Neturėk kitų dievų tik mane vieną laisvę. Man nebereikia ieškoti kitų dievų. Jis yra mane suradęs, aš ramus, aš laisvas, jau suradęs Dievą. Ne tą Dievo vardo bereikalą. Apie ką čia kalba? Nėra tai, kad galiu sakyti, ką noriu. Yra taip pat ir laisvė tai, bet su pagarba ir kreiptis į kitą ir sakyti tiesą. Nevartoti bereikalą žodį Dievas, nevartoti bereikalą žodį, kuris galėtų kitą pažeminti, kitą įskaudinti. Šią sekmadienį 3 įsakymas. Laisvė. Aš nesu vergas. Aš galiu sustoti savaitėje, pabūti Dievo vaikas, pasidžiaugti kitais žmonėmis, pasidžiaugti savo kūrėjų. Taigi 3 įsakymai, kurie liečia santykį su Dievu. Ir paskui visi kiti 7 įsakymai, kurie liečia santykį su kitu žmogumi. Gerbk tėvą ir motiną. Nežudyk. Nepareistumok. Nebūk. Nemeluok. Negeisk svetimo vyro svetimos moters. Negeisk svetimo turto. Paprasta. Ir kai mes tuo gyvename, esame santykyje teisingame su Dievu ir teisingame santykyje vienas su kitu. Po šventų mišių miestelėnai ir svečiai būrėsi prie Kupiškio kultūros centro, kur juos pasitiko pučiamųjų orkestro vadovaujamo Sauliaus Lauciaus atliekamos melodijos. Vasario 16-osios minėjimo renginių ciklą vedė kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėjo pavaduotojas Vytautas Knizikevičius, režisavo Nijolė Ratkienė. 101 metai praėjo nuo 1918 metų vasario 16-osios dienos, nepriklausomybės akto pasirašymo dienos. Kiekvieną dieną kiekvienas mūsų prasmingas darbas atskleidžia, kas yra pilietiškumas, ryštas, orumas, pasiaukojimas ir atsakomybė, drąsa keistis ir tobulinti valstybę. Branginkime laisvę. Laisvė tai galimybė. Galimybė daryti gerą, nepamirštant 1918 metų valstybės atkūrimo akto signatarų, karių ir savanorių, kurie kovojo už laisvą ir nepriklausomą Lietuvą. Nuaidėjus Lietuvos Respublikos valstybiniam himnui įvyko 3 Baltijos šalių vėliavų pakelimo ceremonija, nuaidėjo kariuomenės garbės salvės, kurias atliko Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos savanorių pajėgų Vyčio apygardos 5-osios kuopos rinktinės Kupiškio kariai, kuopos vadas Boris Gembickį.
salvė už Lietuvą tėvynę. Ginklą! Užtaisi! Antroji salvė už Lietuvos žmonės. Ginklą! Užtaisi! Trečioji salvė už Lietuvos valstybę. Ginklą! Užtaisi! Ginklą! Gerbk! Susirinkusiuosius pasveikino ir vienybės, branginti laisvę bei prasmingų darbų Lietuvai palinkėjo rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Kaip greitai apsisuko metai. Minime 101-ąjį. Per tuos metus įvyko daug. Lietuva gražėjo, kūrėsi, kėlėsi, stojo į lygų tarpą, dar lygesnį tarpą tarp kitų tautų ir valstybių. Tuo galime didžiuotis. Mes to tikrai esame verti, turėdami tą didžią, tikrai didžią, dažnai skaudžią, bet labai turtingą patirtimis istoriją. Taip, prieš 101 metus grupė Lietuvos didžiavyrių, kaip dažnai oficialiose kalbose yra sakoma, pasirašė šį aktą, kurį mes šiandien minime. Bet mes tikrai jo neminėtume šiandieną, jeigu jis dar ne kartą būtų pasirašinėjamas krauju, tremtinių malda, didžiais darbais. Ir aš labai noriu palinkėti mums visiems ir sau, kad mes minėtume Lietuvos gimtadienius tik gerais didžiais darbais savo tėvynėje, savo kraštui. Kad kiekvieno iš mūsų širdyse plevesuotų ši trispalvė, kaip šiandien jį plevesuoja šią gražią dieną. Iškelkime ją kiekvieną dieną patys savo ir kitiems. Ir noriu dar palinkėti, kad netektų niekada daugiau pasirašinėti tos deklaracijos krauju. Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijai ir viešai bibliotekai kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldienė padovanojo vasario 16-osios akto kopijas. Šiandien pradėjome antrąjį atkurtos Lietuvos valstybės šimtmetį. Tikėkime, kad tas šimtmetis bus Lietuvai ypatingas. Tiek dvasinė, tiek ir kitomis prasmėmis. Linkėsiu labai paprastai, tegul būna jis toks saulėtas ir gražus, kaip šiandiena. 2018 metais Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio tarybos prezidiumo gynybos pajėgų vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas pripažintas kovojančios prieš okupaciją Lietuvos valstybės vadovu. Šiandien pagerbiant kovų už Lietuvos laisvę dalyvius buvo padėti gėlių krepšeliai istorinėse Kupiškio miesto vietovėse. Pilietinę akciją Lietuvos ateities vizija pristatė Kupiškio Stasio Lozoraičio 505-osios kuopos jaunieji šauliai, kalbėjo jų vadė Aistė Petikonytė. Ar kada nors pagalvojate, kaip ateityje Lietuvos žmonės keliaus, bendraus, kokie bus nauji jų darbai, technologijos, medicinos laimėjimai? Kaip atrodys miestai, laisvė, saugumas? Dalinamis mintimis, svajonėmis ir idėjomis, kokią ateitį įsivaizduojame ar kokios ateities norėtume po 30, 40, po 100 metų? Aš manau, kad po 100 metų Lietuva išliks laisva, bus labiau pažengusi ir visi lietuviai bus labiau patriotiški, bus patriotiški kaip ir yra šiandien. Po 100 metų, mano manimu, Lietuvai bus geriausi laikai, ekonominė padėtis pagerės, jaunimas grįžė atgal į tėvynę ir baigsis emigracija. Aš linkiu, kad Lietuva išliktų tokia pat graži savo gamta, ar netgi gražesnė. Aš norėčiau, kad per 100 metų išmoktume mažiau kūstis ir daugiau džiaugtis. Miela Lietuva, štai praėjo jau 1 metai po tavo 100 grandiozinio gimtadienio, kurį šventėme visus ištisus metus. Per šiuos metus minėjome daug tau brangių dosų, bet pati svarbiausia data metuose yra tavo gimtadienis. Per jį visą tautą susivienyje prisimena, kiek daug teko ištverti.
Lietuviams sunku metą padėjo ištverti meilę tėvynį. Mes neužmiršome kalbos, papročių, tautiškos giesmės. Bet mums niekada nebus baisus pavojai. Mes ginsime tave iki paskutinio kraujo lašo. Mylėsime tave, dainuosime, kalbėsime lietuviškai. Mes visada mylėsime tave. Aš galvoju, kad Lietuva bus labiau pažengusi, patobulėjusi visose srityse. Aš manau, jog Lietuvoje po 100 metų važinės prabangios mašinės, nebus tokių, kuriam truks pinigų ir linkiu, kad visi būtų laimingi ir nebūtų karo. Aš galvoju, kad Lietuva po 100 metų bus labiau skaitmeninė ir graži. Linkiu Lietuvai daug laimės, pinigų ir džiaugsmo. Ir dar noriu, kad jų būtų tokia nepriklausoma, kaip šiandien. Jaunieji šauliai kapsulę su linkėjimais Lietuvai perdavė saugojimui Kupiškio etnografijos muziejui. Labai simboliška, kad šios priesaikos keliauja į muziejų, todėl kad vienas iš muziejaus įkūrėjų seserys Glemžaitės, Mikalina ir Elvyra, taip pat buvo Šaulių sąjungos narės. O mano kaip fondų saugotojos rankose ši priesaika bus tikrai saugoma. Minėdami atkurtos Lietuvos 101 gimtadienį, linkime, kad šiandien kiekvienas rastume savo ryšį su Lietuva, asmeninę istoriją Lietuvoje, šventės emociją Kupiškyje. Dalinamės Lietuvos valstybės vėliavos spalvomis, kurios mus sujungs į vieną valstybės simbolį Lietuvos vėliavą. Šventinis minėjimas persikėlė į Kupiškio kultūros centrą, kuriame buvo tęsiama įvairi ir įdomi šventinio renginio programa. Didžiosios salės foje šventės dalyviai apžiūrėjo šiltą Birutės Simanavičianės fotografijų mėgėjų asociacijos fotoexpress.lt narės portretų parodą gimė vasario 16-ąją. Didžiojoje salėje skambėjo jaukus ir kupinas vienijančių prasmingų tautos dainų koncertas, kurį atliko valstybinis pučiamųjų instrumentų orkestras Trimitas kartu su operos solistu pora Kristina Zmailaitė ir Edmundu Seiliumi. Nuskambėjus valstybiniam himnui susirinkusius pasveikino Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Mielieji, su 101 mūsų valstybės atkurtos mūsų valstybės gimtadienį jūs! Labai smagu matyti, kad daug žmonių, kad susirinkote čia ir tai rodo, kad Kupiškis gali, moka ir nori švęsti, ypač kai padeda, kas yra švęsti mums. Tai rodo, kad mes esame tikrai tikra stipri bendruomenė, todėl kad mes esame lietuviais gimę. Nuostabus koncertas nepaliko abejingų, atlikėjams plojo pilna salė žiūrovų. Мозоджа
pirmiausia, dar galėčiau pasidžiaugti labai labai nepaprastai gerų, gražių, nuostabių dalykų, tai mūsų jaunaja karta, kuri turinti laisvę, ją išnaudoja siekdami savo viršūnių. Viršūnių, matydama jas pasaulinės viršūnės ir ten kopdami. Ir netaip seniai praužusi dainų šventė, pasaulio lietuvių dainų šventė, į kurią suvažiavo iš tikrųjų labai daug atlikėjų, vien tik tais Vario audroje, tai orkestro dienoje dainavo per 3000 dalyvių. Ir labai džiugu, kad tikriausiai ir pasiekime tą rezultatą, kurio labai norėjome, tai Lietuvos himną giedanti 4 milijonų mūsų tauta. Šokiai vis apvienyje tautą ir šiandieną, na, ne vien tik tai paliui, čia labai didelis, suprantat, jaunas į palius, tai būtinai reikia mums kartu kažką, tai visi bendrai turim daryti. Priedanis yra labai sudėtingas, labai daug žodžių, tai prasideda taip, du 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 du. Čia tiek žodžių. Paskui jau mes padainuosim, nes dar yra dar du žodžiai kitokie. Šokim ir plokim ir dainuokim. Tai dabar gaunasi taip, maestro, gal jūs parodykit, aš padainuosiu, o jūs rodykit, kada jiems įstoti reikės, gerai? Nes... Edmundas, matot, jie kilės iš Suvalkijos, tai jis į Suvalkus moko 50 kartų, kol jiems jie išmoks. Čia žinau, kupiškis jau ten dėl. Taip, kad kai tik tai padainuosime šitai, mes turėsime pakloti, tai būkit labai dėmesingi ir pasirengę. Maestro, suvalkiečiai perfekcionistai paprasčiausiai. Kad leidtų metoros, mes jau nemanau.
Po koncerto savo proto jėgas išbandyti galėjo kiekvienas Kupiškio jaunimo centro organizuotame komandinėme žaidime Protmūšis. 65 klausimai, iš kurių yra ir apie Kupiškį, Kupiškio rajoną, taip pat Lietuvą, istoriją, kultūrą, gamtą, geografiją ir visą kitą, kas gali būti susijęs su Lietuva. Nuo 100 metų Lietuvos istorijų, daugiau mažiau. Ir būtent klausimui perskaityti ir atsakymui apspręsti labai mažai laiko yra. Bet pačiam paspaudimui atsakymo duodamas 30 sekundžių laikas arba 20 sekundžių laikas. Reikia pasirinkti iš keturių spalvų, kurios paskui pasirodys telefone. Būtent pasirodo keturi langeliai, jūs paskaitot atsakymą ir spaudžiat į tą būtent kvadratuką spalvą, kur turi būti atsakymas. Gali būti ne tik vienas, bet ir keli teisingi atsakymai. Naudojame interaktyvę internetinę programėlę Kahoot, kuri dabar populiarėja Lietuvoje. Pirmiausia, mes sugalvojame idėją, kad mums reikia sukurti protmūšį būtent tam vienai skirtai šventei. Šiuo metu būtų vasario 16. Tada mes susitarėme su kitais partneriais, kad mes norime ir būtent su Kupiškio kultūros namais susitarėme, kad norime surengti. Pasidarėme skelbimus, sukvietėme žmonės. Ir paaiškinome taisyklės, kad reikia turėti vienoje komandoje iki 6 žmonių bent vieną veikiantį išmanųjį telefoną, prisijungti prie Wi-Fi'aus, taip tariant, bevielio interneto, susirinkti specialų kodelį, kurį žaidimas pats duoda, ir užsiregistruoti pačiai komandai, laukti kitų nurodymų, taip tariant, laukti klausimų ir spaudžiuti atsakymus ir surinkti tiesiog daug taškų iki pirmos vietos. Šį kartą mums labai pasisekė surinkti 5 komandas, kuriuose dalyvauja įvairiaus amžiaus asmenys, taip tariant jaunuoliai ir suaugę žmonės. Taigi, komandos pavadinimai buvo tokie nežiniukai, smalsučiai, atsikandus stiklinės, lietuviai ir patriotai. Iš viso yra šiame žaidime sugalvota 65 klausimai, iš kurių 27 klausimai yra iš Kupiškio ir Kupiškio rajono, o likę iš visos Lietuvos, kas tai susiję, tai istorija, geografija, gamta, kultūra, sportas ir visi kitokie įdomūs informaciniai taškai. Kadangi mes šį protmūšį jau su šia programėlė pirmą kartą darome jaunimo centre, norėjome ne tik, kad jauni žmonės žinotų šią programėlę, susipažintų, bet taip pat ir vyresnio amžiaus, kad galbūt ir jie paskui susidomėtų, norėtų žaisti arba suorganizuoti būtent tokį renginį. Tiesiog noriu padėkoti pirmiausia Kupiškio kultūros namams, kad leido suorganizuoti mums šį renginį, tada Kupiškio jaunimo centro jaunuoliams, kurie padėjo taip pat vyresnio amžiaus, kurie nesuprato būtent, kaip dar naudoti šią programėlę. Ir taip pat patiems jaunuoliams, kurie nusprendė išbandyti savo žinias ir žaisti šiame interaktyviame žaidime. Taip pat Kupiškio jaunimo centro direktorė Editai Vaitekūnienei, kuri sumąstė šią idėją ir norėjo surengti būtent šios vasario 16 dienos progai. Pirmoje vietoje nežiniukai. Antroje smalsučiai. Trečioje – патріоти. Vasario 16-osios minėjimo dienos programą užbaigė Donato Ulvido filmas Emilija iš Laisvės alėjos ir susitikimas su aktoriumi Tauru Čižu. Mėly kupiškėnai, artėja pasirinkimo metas. 4 metus dirbame drauge. Todėl kovo 3-ąją
Balsuokite už Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašą numeris 6. Ir merą Dainių Bardauską. Kartu mes galime daugiau. Vestuvės stebuklinga šventė. Kartais, kai visai nesuderinami du žmonės, nusprendžia būti kartu. O jeigu vienas iš jų bronius su armonika, ir kainavo davaliai, ir varga buvo, ir kiaulį pjovėm, o kitas Stefa su siautulingu charakteriu lauk ferverkų. Brakus, pečiai, artimieji, giminės. O jeigu dar paradui vadovauja piršys be ausis, tai be žemės drebėjimo neprasisuksim. Lenk metį, kol jaunas, va šitaip reikia. Išskirtinė jubiliejinė šventė jūsų mieste pakeis kupi vagas ir jūsų supratimą, kas yra šeima. Ventiliatorius, ei, žiūrėt, gerai bus mūsų mirkumai, bet ne krūvės. Stiepa, žiūrėk, kas toliau, stiep. Jėzau, broniau, žiūrėk. Tai kaip čia dabar eisiu, prašau? Nu, jie drįž prie liuos, Stepa. Aš šitų šposų tai jau tikrai nepakeisiu. Tai ką jie man, klausyk man, turniu laiką ne? Smagus, nepakartojami ir fantastiški šventės muzikantai Sadūnai, dainos, šokiai ir juokas iki pat dugno. Kviečiame visus į Galvanauskų sidabrines vestuves, kurios vyks Kupiškio kultūros centre vasario 28 dieną 18 valandą. Bilietus įsigysite kultūros centro kasoje. Kovo antrą dieną šeštadienį nuotaikinga žiemos išvarimo šventė užgavenius bitkai Kupiškio kultūros centro prieigose. Nuo 9 iki 13 valandos užgavenių mugė, nuo 11 iki 13 šventinė programa, šokiai, varžytuvės, įdomiausios kaukės rinkimai. 13 valandą didžiojoje salėje kapelų koncertas. Mandolininkų kapela Takški, Latvija, kapela Svetojanska, Sužionys Vilniaus rajonas, Romo ansamblis Romani Džiaguri, Eišiškės Šalčininkų rajonas, kapela Kupiškio krošto muzikontai, moterų šokių kolektyvas Nausėdžiai iš Biržų rajono, kapela Ciongas, Subačius Kupiškio rajonas. Bileto kaina 3 eurai. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie.